vienas milijardas eurų finansinis instrumentas, tai yra nukreiptas instrumentas tam pramonės žalinimui bei aukštos pridėtinės vertės produktų gamybos plėtrai, tai bus paskolos įmonėms įvairaus dydžio. Jeigu ankstesnės priemonės būdavo labiau smulkiam vidutiniam verslui, tai šią priemonę galės pretenduoti ir dideli verslai Lietuvoje. Tikimės, kad tai prisidės prie aukštos pridėtinės vertės kūrimo. Pramonės žalinimo įmonės galės pasiskolinti dabartinėme kontekste gana palankiamis sąlygomis, kadangi palūkanų normos yra išaugusios ir paskolų prieinamumas Lietuvoje apskritai turbūt yra sudėtingesnis klausimas, todėl tokia priemonė, manom, kad galėtų prisidėti prie ekonomikos skatinimo tuo metu, kai galbūt apskritai ekonomika atrodo šiek tiek lėčiau judanti. Aha! Svarbiausia ir aktinis žodis, kad dabar paskolos Lietuvoje yra labai sunkiai prieinamos, kadangi švedų bankai mums, ką rodo, nieko neduoda, todėl va, tas milijardas iš Europos Sąjungos bus skirtas žalinimo energetiniam projektam, nepriklausomybei ir, svarbiausia, paskolos įmonėms. Ką reiškia paskolos įmonėms? Reiškia, vyriausybė skolinasi iš Europos Sąjungos, perskolina įmonėms, aš aišku, be abejo, ne be naudos. Bet kodėl aš pradėjau nuo šito naujos kartos Lietuvos plano keitimo pradžios, kurį pristatė Skaistė? Todėl, kad čia prasidėjo panelių kickbokso ringas. Visi suprantam, skaitėm čia bent jau dalis rodiklius, jie yra gana talpus ir vis tik tai neįpareigoja priimti tų įstatymų konkrečių projektų, kurie, pavyzdžiui, šiuo metu yra Seime. Mes matom prasmę tęsti toliau dėrybą. Tai po velnių nėra įpareigojimų, jeigu Pišos pasakė, kad viskas yra nuvežta ir jau yra patvirtinta, todėl mes privalome priimti įstatymą, bet tęsti dėrybas. Reikia, juk niekas nieko nieka niekaip neverčia. Bet Pišas tada pasakė Armonaitei, tu esi, tu mus siunti nežinia kur, neatnešti nežinia ką. Na, bet vis dėlto reikia turbūt ne... kažkaip neignoruoti to, kad jeigu jau rodiklio aprašyme parašyta, kad kažkokie įstatymo pakeitimai turi būti priimti, tai kiek tu čia besiderėtum, bet jeigu jokie įstatymų pakeitimai yra nepriimti, tai matyt, kad niekaip to rodiklio suinterpretuoti kitaip ir nepavyks. Palauk sekundėlę. Pišas nėra durnas žmogus. Žmoga. Nedurna žmoga. Jo. Jei ir Armonaitė pasakė, viskas yra talpu, niekas nieko neverčia priimti, reikia derėtis. O Pišas jai sako, derėtis negalime, kadangi viskas jau yra patvirtinta. Tik tai klausimas, kas rengia tuos visus įstatymus ir nešė tenai. Ne, mes įsipareigojame priimti įstatymus, kuris atliepia rodiklius. Konkretus to įstatymo turinys nėra plane apibrėžtas, bet kad įstatymai turi būti priimti, tas yra gana aišku, jeigu skaitai visą dokumentą. Tai jeigu mes neturim jokių įstatymų, tai yra ta situacija, kuri dabar yra susikloščiusi, jokių įstatymų nėra priimta, išskyrus akcizus iškastiniam kurui, tokio atveju mes negalime sakyti, kad mes čia kažkaip galime interpretuoti rodiklį, nes tiesiog nieko nėra padaryta. Sekundėlę, kur šitame straipsnė pasakyti terminai? Rekomendacija yra neprivalomas dalykas. Su nuogas subinė Pišas suskaistė puoliai dilgėjos, prirašė visokiausių nesąmonių, kadangi jos prirašė, vadinasi, į Europos komisiją pagalvojo, kad tai mum tinka, ir kaukšt patvirtino, o kai patvirtino, yra psia. Ir čia vėl skaistė tam pačiam vyriausybės posėdį pasakė, kad konkrečių įsipareigojimų nėra. Konkrečių įsipareigojimų, kurie būtų labai detaliai aprašyti RRF plane, tokių įsipareigojimų nėra. Ir čia buvo paskutinis lašas į kudlotosios Armonaitės, kosmonautės Armonaitės kantrybės taurę. Jis pasakė, vsio, žopa, prieš. Mes prisimam atsakomybę už tuos įstatymus, kuriuos mes priimame. Ir dabar tie įstatymai, kurie yra Seime, jie reikšmingai blogina finansinę žmonių situaciją. Tai yra visiškai paprasta, bet aš atsiprašau, premjerė, aš nežinau, kas čia jau yra per žanras. Mes esame balsavime ir jūs tiesiog kvestionuojate mano motyvus. Aš tiesiog norėčiau, kad protokole būtų aišku, dėl ko jūs balsavote prieš. Tvarko, kas dar norėtų balsuoti prieš arba susilaikyti? Ar gal susilaikysiu? Taip. Ir tu dar susilaikyt gal norėtum?